что? Я вот сейчас медленно слушаю. Thank you.
to dėka irgi atsirado, sakym, šitos parodos vienas iš tokių pliusų, tai yra tai, kad čia yra skirtingi požiūriai bus pristatyti ir gal kiti, reiškia, kuratoriai pasakys savo, taip sakant, kažką dadės prie mano kalbos. Va. O šiaip, reiškia, galima būtų pasakyti, kad mano manimu tai yra paroda, kurioje, sakykime, vyksta diskusija. Jinai vyksta, aišku, priima naujus narius tarp disciplinarinio meno kūrėjų sąjungos. Remia visos Lietuvos menininkų sąjungos, taip sakant, vienos tik tai aktyviai, kitos pasyviau, bet remia visos. Jo, tai ką, visiems ačiū pirmėjom, ačiū žiūrovom. Kur yra portretas, kuris kartais po šiauliečių, jeigu ką, įdomu, ant kolonos. Kodėl? Tai tikrosios pop spalvos. Balta ir ružo. Andy Warholas ant šitų pagalių, kaip aš pamenu, mėgojo kurį laiką.